Ne paslaptis, kad didžiausias komunalinių atliekų kiekis susidaro buityje namų ūkiuose. Neracionalus vartojimas, kai yra perkama ir gaminama daugiau negu sunaudojama, lemia didelį buityje susidarančių atliekų kiekį. Todėl šiandien vis labiau visame pasaulyje populiarėja Zero Waste judėjimas, kovojantis ne tik su buityje susidarančiomis atliekomis, bet ir su per dideliu vartojimu. Ieškote būdų, kaip sumažinti buityje susidarančių atliekų kiekį? Geografijos mokytoja Gintarė Dambrauskaitė, ne vienerius metus propaguojantis saikingą vartojimą, patarė, į ką reikėtų atkreipti dėmesį apsiperkant. Patys pirmieji patarimai būtų būtent apie tai, kad nešioti savo daugkartinius maišelius. Žinau tikrai, kad didžiausiai prekybcentriai jos jau pardavinėja, jos galima tiesiog rasti daržovių arba vaisių skyriuose, jie kainuoja labai mažai ir jos gali pernaudoti daugybę kartų. Tai yra tas dalykas, kurį visados įsidedu ir nešuosi kartu su savim apsipirkinėdama. Tai maži maišeliai būtent tokioms prekiams, kurios yra birios, kurias galima birias įsigyti. Taip pat ir riešutus ar ten kažkokius džiovintus vaisius didėjai prekybcentriai pardavinėja. Ir viena, žinoma, didelį, kad nereikėtų pirkinėti plastikinių maišelių, netgi kelis, tiesiog pasiėmė vieną didelį daugkartinį ir visas tas prekes susidedė. Ne visose prekybos centruose įmanoma nusipirkti tam tikrų birių produktų, todėl Gintarė patarė ieškoti specialių parduotuvių. Kiti dalykai yra tokie birus, kurias galima įsigyti specializuotose parduotuvėse. Na, pavyzdžiui, visokie prieskoniai. Yra specializuotos prieskonių parduotuvės. Aš su tos nusinešu savo tiek aliejaus buteliuką, tiek prieskonių visokius indelius ir jos ten pasveria, susidedu kiek noriu. Privalumas yra tas, kad kiekvieną kartą atsineždama savo pakuotę, aš galiu pasirinkti. Kiek aš noriu, kiek aš suvartoju, ko galbūt noriu iš kažką mažesnio paragauti, galbūt tą vartoju visados, kiekvieną dieną ir man jie reikia daug. Tai yra labai didelis privalumas. Sostinėje be turgų veikia kelios specializuotos parduotuvės, kuriuose produktai parduodami be pakuočių. Vilniaus Antakalnio rajone esančios ekologiškų produktų parduotuvės savininkė Ana Gezer pasakojo, kad verslo idėja apsieiti be pakuočių ekologiškiems produktams Lietuvoje buvo visiška naujiena, kuriai reikėjo specialaus pasiruošimo. Birių produktų lietuviai pirkti nevengia, o tokiose parduotuvėse jų pasirinkimas būna didesnis nei prekybos centruose, kur daug daugiau jų supakuota. Klientų tikrai padaugėjo, ypač iš to judėjimo Zero Waste, kurie stengiasi kažkaip minimalizuoti savo atliekas. Tai ir jie tikrai džiaugiasi, nes yra tokių produktų, kurio tikrai sunku rasti, pavyzdžiui, birių makaronų ar kažkokių tai kruopų ir dar ekologiškų. Tai kai kuriems nėra tas svarbus aspektas irgi tam pačiam Zero Waste įdėjime. Tiesiog jiems svarbu tas birumas, kad tu galėjai pakuotis, o yra ta dalis, kuriems ir svarbu, kad tas produktas būtų švarus, ekologiškas, toks natūralesnis. Verslininkai taip pat pasitelkė įvairių būdų skatinti galvoti apie aplinką ir suvartoti kuo mažiau pakuočių. Visų pirma, už tai, kad tu atėjai savo pakuotis, gauni 10% nuolaidą biriems produktams. Tai tikrai labai skatinamoji tokia priemonė stiprinės. Žmonės, kurie netgi neprijaučia tam judėjimui, jie mato tame naudą ir tada pradeda traukti kažkokį tai maišelį iš savo rankinėlės. Pasirodo, kiekviena moteris dažniausiai turi kažkokį tai maišelį. Ir tikrai jį panaudoja dėl to, kad gauna pridėtinę vertę. O iš kitos pusės, tai taip, ateina žmonės, kurie palieka savo stiklainius kitiems žmonėms. Yra toks indelis, kur galima palikti maišus, susikaupusius namuose maišus, kitiems žmonėms irgi tokiems žmonėms, kurie atėjo, neturi jokio maišo. Tai va, tai jie gali paimti nemokamai iš tos dėžės. Nu jau visai toks variantas, kai iš vis nieko neturi ir nieko nenori paimti, tada papildomai mokamas yra mokestis už maišelį popierinį. O jei pakuotės išvengti nepavyksta, Zero Waste judėjimo atstovė Gintarė Dambrauskaitė sako, kad tuomet reikėtų apsvarstyti, kuris produktas yra supakuotas mažiausiai. Tikrai pamėdėmėsi tai, kad jeigu jau nusipirki kažkokią atliką, tik jinai būtų kuo mažesnė arba tokia, kurią būtų galima surušiuoti. Pavyzdžiui, kruopas perkant, jeigu neįmanoma kažkur nusipirkti jų sveriamų, tai tiesiog žiūriu, kad būtent pakuotė būtų tik tai kartoninė. Kartais nusipirki kartoninę pakuotę ir ten būna plastikas viduj, tai gaunas toksai marketingo apgaulė, norėdamas gero padarai iš tiesų dvigubą žalą. Bet tiesiog susimastyti, kad kur aš ją dėsiu po to, ar aš ją galėsiu surušiuoti, ar jinai yra nerušiuojama pakuotė. Be to, racionaliau apsipirkantys žmonės, vengiantys pakuočių, pastebi, jog atsisakius pakuočių ir perkant produktų tiek, kiek reikia, pavyksta sutaupyti.